На рядом тех лощиню тырять. Ну, погостики, как его мажука. Вообще-то. Не, ну аридон. Сейчас его стригут. Помылись, я потом опять это расставлю. Kaip tos zooparkas Berlyno? Super. Turbūt pats geriausias, kokį esame matę. Sakėm, labai geras Portugalijos, bet šitas kietesnis. Labai tvarkingas, daug gyvūnų įvairių. Visi gyvūnai nepaliegia kaip Kauno zooparkai. Dabar sėdėm čia, puikuojamės kengūrų gyvenimu. Puikuojamės kengūrų gyvenimu, gal stebėsi? Jų gyvenimas labai lėtas, ramus. Jos nieko neveikia, kaip ir mes šį kartą. Tai geriam alų kartais. Rėdėm į tarą. Sėdom čia prie žuveliokų. Oi, nuplaukė. Tokie arkliukai plaukė. O, koks jau žiūrėkis. Mėsos kalnus. Oi, oi, koksai. Oi, oi, dar vienas. Kutik.
čia kokios kokios gražios. Žalia tarp lapų nieko nesimato. Kaip šitie išnykę dinozaurai. Kokie dinozaurai? Ai, tai visi aš abu neįtogai prafotų. Kartu su gorila. Štai mes trysia. Ir mūsų vaikiukas. Gorila. Tai, čia valgo beždžionės tokius vaisius ir daržovės. Ar mes galim nusipirkti? Galim. Mes galim nusipirkti ir pavirsti beždžionį. Training kommen wir gut an die Tiere ran, können den Gesundheitszustand gut überwachen und wenn dann doch mal ein Tier krank sein sollte. Erzählt. Zuletzt habe ich erzählt, dass sie zum Beispiel kleine Affen jagen, deren Fleisch fressen. Sie angeln auch nach Termiten. Dafür benutzen sie Werkzeug, also kleine Stöckchen, die sie in den Termitenbau reinhalten und sich die Termiten dann festbeißen. Und wenn sie den Stoff herausziehen, fressen sie die Termiten. Bei uns fressen sie auf die gleiche Art und Weise Joghurt oder aus diesen künstlichen Termiten, die hinter den Tieren ausfallen. Bei euch zu holen, genauso ist es mit dem Futterkasten, der dort steht, da sind Affenpellets drin. Und das soll die Tiere hier beschäftigen. Guck mal, die Bewegung. Jetzt runter mal.